Susitikimų su seniūnijų gyventojais metu buvo pristatyti seniūnijų bei savivaldybės atlikti darbai, artimiausių metų planuojami įgyvendinti projektai, perspektyvos, aptarti gyventojams aktualūs klausimai, jiems iškylančios problemos. Pasak Druskininkų savivaldybės mero Ričardo Malinausko, tokie susitikimai su kaimiškųjų vietovių gyventojais yra labai reikalingi. Na, sėdėdamas kabinete niekada nežinosiu žmonių poreikių, problemų, kurios yra, galbūt žinai jas globaliai, bet kiekvienas žmogus susiduria su vienu ar kitu klausimu, problema, su siūlymu, su mintimis, kaip spręsti kai kurias problemas. Ir tam, kad žinotum visas aktualijas, reikia bendrauti su žmonėm, su bendruomenė, su jų atstovais, kad tas problemas galėtum spręsti. Ką tikėjotės labiausiai išgirsti ir kas nustebino galbūt? Nustebino tai Viečiūnų bendruomenės aktyvumas, nes susirinko tikrai tiek daug žmonių, kad nelabai tikėjomės. Pilna salė ir tie pasirodymai kolektyvų ir taip toliau, tai matosi, kad vis tik tai mūsų bendruomenės yra gyvos, aktyvios, bendraujančios ir, sakyčiau, besidžiaugiančios gyvenimu. Be abejo, tokiuose susitikimuose kalbama apie problemas, apie jų sprendimo būdus, apie galimybės jas išspręsti ir pasidžiaugti jau nuveiktais darbais, tas, kas yra padaryta, kas daroma ir kas bus daroma. Viečiūnų bendruomenės centre vyksta aktyvus kultūrinis gyvenimas, veikia meno saviveiklos kolektyvai. Renginio dalyviai turėjo galimybę pamatyti keleto iš jų pasirodymus ir liko sužavėti. Seniūnijos seniūnas Alvydas Varanis sakė, kad susitikimas su savivaldybės vadovais gyventojams labai aktualus ir svarbus. Reikia bendrauti, išsakyti savo nuomonę, savo darbus, parodyti, kurios darai, kokias vizijas esi numatęs, kokias savivaldybė turi perspektyvas. Ir tik bendrai kuriant, bendrai darant, galima kažką pasiekti tokiu apčiuopimu. Manom, kad tai yra ta bendravimo forma, kuri yra priimtina, reikalinga. Susitikimai turėtų būti tiek, kiek yra reikalingi. Jeigu yra naujos informacijos, naujų minčių, naujų idėjų, reikia pasitarti, reikia pristatyti, jie turi būti dažnesni. Mes galvojam, kad ateina naujas laikotarpis, naujas programavimo laikotarpis, ES lėšų įsisavinimo laikotarpis, kada reikės bendrauti. Nes tik bendraunant, tik žinant žmonių norus, poreikius, galima sukurti gerą strategiją, kurią paskui bus galima įgyvendinti. Tai manau, kad šiuo laikotarpiu susitikimai yra reikalingi ir jų bus dažniau. Leipalingio seniūnijos seniūnas Antanas Krancevičius susitikimo pradžioje svečius pakvietė įvertinti ir patiems išmėginti projektų metu įsigytą techniką. Anot seniūno, šie susitikimai žmonėms yra labai aktualūs. Aš manau, bet kuris susitikimas jis turi tam tikrą naudą, nes tu gali pasakyti savo, iškelti savo rūpimus klausimus, į kuriuos galbūt taip paprastai ir nėra atsakymų, bet bendrai bendraujant jie daugumą klausimų paprastai būna ir lengvai sprendžiami. Kaimo žmonėms, kaip visada, yra aktualiausia keliai, žemės klausimai, miestelio gyventojams, tai yra aktualiau šiluma, gatvių švara, gatvės pačios, jų remontas, kur dar nėra šaligatvių, jų reikia. Eiliniai klausimai, kurie turbūt jie visada žmonėms ir būna aktualiausi. Renginių metu atsakyta į gyventojams rūpimus klausimus, labiausiai domėtis renovacija, kelių priežiūra, eismo saugumo užtikrinimu.